Jeigu nuomojate butą ir jūsų nuomininkai nesilaiko sutarties įsipareigojimų, jų iškeldinimas gali ir užtrukti, net jeigu nuomininkas nemoka nei nuomos, nei komunalinių mokesčių. Tokia situacija nutiko Vilniuje butą nuomojančiai porai. Teko kreiptis į teismą. Tačiau, kaip jie teigia, prasiskolinusi nuomininkė ir toliau gyvena jų bute. Rodo Domantė Slavinskaitė. Justina ir Gedas išsikraustė iš Lietuvos, savo butą Vilniuje išnuomojo. Bute apsigyveno nuomininkė Marta. Tada buto savininkai dar nežinojo, kad taip paprasta nebus. Pasirašęs sutartį labai norėjo greitai įsikraustyti į tą butą. Sumokėjo depozitą, sumokėjo pirmo mėnesio nuomą pagal tai, kaip tai numatė sutartis. Mokėjo iš tikrųjų dalimis, ne visas įmokas mokėjo jinai pati. Sutartį buto savininkai su moterimi pasirašė pernai lapkritį. Kai atėjo laikas mokėti už nuomą ir komunalinius mokesčius, pinigų nesulaukė. Aš jai pasakiau, aš matau, kad nemokėsit, tai gal jūs tiesiog išsikraustykit ir mes tada tarėmės, kaip jūs tą skolą padengėt, bet bent jau butas bus laisvas. Jinai irgi sakė, jau to išsikraustau, bet tai tęsiasi iki šiol. Pasidalinę istoriją viešai, buto savininkai sulaukė žinučių ir iš kitų žmonių. Aiškėjo, kad moteris už buto nuomą skolinga ir kitiems. Kiek paskui aš gyvenime įskambinau, jinai niekada ragelio nebepakėlė. 2 kartus atrašė į žinutes, kad vieną kartą atrašė, kad aš tau perskambinsiu, kitą kartą parašė, kad aš tau pervesiu 100 eurų. Niekada niekas neįvyko. Nuvykus prie buto moteris kalbėtis nepanoro ir nuo kamerų bėgo. Vėliau grasino iškviesti policiją. Bute buvęs vyras žurnalistams teigė, kad visus mokesčius buto savininkams sumokėjo. Yra viskas sumokėta, gali išnešti visus kvitus, galiu atnešti sutartį, kad sutartis yra pasirašyta nuo lapkričio 7 dienos, yra pasirašyta metam, yra viskas mokama. Tačiau minėtų įrodymų neatnešė. Nors abu kartus butai moteriai buvo išnuomoti pasirašius sutartis, pasirodo, iškeldinti lengvai nepavyks. Šiuo atveju nueita iki teismo. Byla šiuo metu yra teisme, tiesiog teismas irgi ilgai sprendžia patį priėmimo klausimą. Nuo balandžio 9 dienos teismas nėra išsprendęs priėmimo klausimo. Teismas tokias bylas nagrinėja apie 6 mėnesius, kadangi turi būti vėl suteikta galimybė asmeniui, kurį siekiama iškeldinti, atsiliepti į tokį patiktą dokumentą. Įstatymas numato, kad jūsų bute gyvenančiam žmogui apie jo iškeldinimą privalote pranešti prieš pusę metų. Nuomininkas nesutinka, nuomotojas priverstas kreiptis į teismą, vėl apytikriai 6 mėnesiai. Tai vadinasi, nuomininkas įgyja teisę, jeigu nesąžiningas, piknaudžiauti ir užbūti objekte net ir kokie apytikriai 1 metai po to, kai sutartis jau būna nutraukta. Net jeigu nemokus nuomininkas iš buto išsikraustė, atsiimti skolą iš jo gali būti sudėtinga, kartais net neįmanoma. Yra priimta didelis kiekis įstatymų pakeitimų, kuriais yra palengvinta padėtis skolininkam išieškant iš jų skolas. Mano kolegos skaičiavo, kad skolų išieškojimas gali prailgėti netgi iki 100 metų. Anot teisininko, buto užgrobimo situacijų būtų galima išvengti, jeigu nuomos sutartis būtų rengiamos atidžiau. Net ir esant rašytiniai sutarčiai, dėja, tačiau ir nuomininkai, ir nuomotojai labai dažnai neapsprendžia sąlygų, kokiom esant būtų galima nutraukti sutartį ir tada šalis privalo vadovautis jau įstatymu, kaip ir minėjau, mano 6 mėnesių laikotarpis. Teisininkai sako, kad tokių ginčų, kai nuomininkai nenori išsikraustyti, iškyla neretai. Domantė Slavinskaitė, Vidmantas Beržinis, Vilnius.